Seniai, labai seniai, vienoje girioje slypėjo kaimelis, kurio gyventojai buvo mėlyni nykštukai besivadinantys smurfais. Jie buvo geručiai. Greta jų gyveno piktasis žynys Gargamelis, baisus blogiukas. Neapkenčiau smurfų. Tuoj aš tau. Visus jūs išgaudysiu. Minėsit mano žodį. Vis tiek pričiupsiu. Rasiu tą jūsų kaimelį. Giria tebėra ten pat. Gerai įsiklausę ir šiandien išgirsite įtūžusio Gargamelio balsą. O jei būsit geručiai, kas žino, gal net pavyks pamatyti kokį smurfą. Smurfai. Smagu per iškylą pažaisti su sviediniu. Taigi, gaudyk. O man labiau prie širdies užkandžiai. Gaudyk, šikštuolį. Kuo toliau, tuo labiau man patinka tas žaidimas. Atnešiu. Radau. Oi, čia visai ne mūsų kamuolys. Čia krištolinis rutulys. Kokios nuostabios spalvos. Beveik toks pat gražus kaip valgomas. Parsinešim jį į kaimą. Gera mintis, jau metas vakarieniauti. Užkibo balandėliai. Išgirskite mano balsą, troliai. Neilgai trukus antžeminėme pasaulyje viešpatausime taip pat, kaip viešpataujame požeminėme. Ragai, dar nespėjom paruošti saulės skydų, o be jų negalim atsidurti dienos šviesoj. Nesijaudinkit, neilgai trukus jums padės mėlynieji vergai. Tėte, prastai jaučiuosi. Ar man jau galas? Ne, tiesiog prisivalgiai. Man bloga dėl visų sukirstų riešutų ir uogų. O gal nuo grybų? Arba laukinių svogūnų, o gal nuo saulėgrąžų sėklų? Šikštuoli liaukis. O tai jau ir mums bloga darosi. Neapkenčiu blogumo. Eik ir pailsėk, o aš pagaminsiu tau vaistų. Gerai, tėti. Daugiau kaip gyvas nevalgysiu. Na, gal... Ne visai tiesą sakau. Imk šikštuolį, su juo nebus nuobodu. Ačiū, meistrelį. Čia aš. Ir skanumynai, apie kokius esu svajojęs. Beveik jaučiu jų skonį. Sveikas, verge. Verge? Kas tu? Ko nori? Šikštuolį, žiūrėk, ką tau atnešiau. Čia aš, šikštuolį. Kur tu? Kur tu? Kur tu? Oho, kas čia? Visai kaip veidrodis. Tik dar geriau. Savimila. Šikštuoliu, ką tu čia veiki? Beje, o ką aš pats čia veikiu? Mažiau kalbų, daugiau darbų. Klausom. Šie vaistai turėtų padėti šikštuoliui. Keista. Kur visi smurfai? Kur fermeris? Štiš. O stipruolis žadėjo prikapoti malkų. O smurfytė nebaigė savo paveikslo. Kur visi pasidėjo? Štai ir aš, gėlių apsupta, mano svajonių sodas. Ne, čia aš. Stipresnis nei kada nors svajojau būti. Didesnių javų gyvenime nesuregėjęs. Kai tik palies krištolinį rutulį, visas neišmanėlių būrys atsidurs pas mus. Traukis! Man parodyk! Šalin, smurfai! Duokit šikštuoliui įkvėpti gryno oro. Kur jis?
Ir ką čia veikia tas krištolinis rutulys? Tai aš jį radau, tėtė, puikus ar ne? Jame regime gražiausias savo svajonės. Svajoti būtina. Koks gyvenimas be svajonių, tačiau be sunkaus darbo jos neįsipildo. Grįžkit prie darbo. O, juk čia aš. O, taip. Tikras vedlys. Teisingai, Smurfai. Palieskit, palieskit. Parodyk man parodyk Man parodyk. traukis. Pati traukis. Nesistumdykit. Kas nutiko? Tie nenaudėliai sudaužė krištolinį rutulį. Ačiū Dievui. Bent jau nepagaus daugiau mūsiškių. Pagausime. Štai, pastatykite laukia dar vieną rutulį. Smurfams patiko tos vizijos. Jie norės daugiau. O ne. Prie darbo, vergai. Smurfai, svajonių metas baigėsi. Suraskit šikštuolį su savimila ir prie darbo. Meistrelį, o tu paieškok kito krištolinio rutulio. Tėte, kad nežinau, kur ieškoti, bet pamėginsiu. Puiku. Taip ir padaryk. Noriu dar kartą pamatyti savo svajonių įsipildymą. Buvo kažkur čia. Vaje, tai sėkminga diena. Koks čia triukšmas. Va, kur jūs? Meistrelį. O ką judu čia veikiat? Mūsų įtraukė tas krištolinis rutulys, jisai stebuklingas. O kažkokie pikti troliai verčia mus čia dirbti. Iškvies pagalbą, kol gali. Niekur tu neisi. Būsi pristatytas prie darbo. Atvesiu pagalbą. Bėk, meistrelį. Paskui jį. Neleiskit jam pasprūkti. Saulės šviesa. Oi. Kvailiai, jis pasprūko. Dabar perspės kitus. Ką galim padaryti, kragai? Liko viena išeitis. Paskui mane. Tėte, tėte. Šaunuolis, meistrelį, radai dar vieną. Ne, tėte, neliesk. Meistrelį, galėsi pasižiūrėti jį po manęs. Tėte, čia spastai. Taip, taip, spastai? Šikštuoliai ir savimila sučiupo troliai. Ir vis per tą rutulį. Pasakok viską iš eilės, meistrelį. Stipruoli, žiūrėk. Stipruoli, nevalia mesti darbą. Tėtė sako, ką gali nuveikti tuoj, niekada nesakyk rytoj. Puiku, kaskite toliau. Neilgai trukus visi smurfai bus mūsų. Tikriausiai per ilgai kepė saulėje. Mano javai, užuot augę aukštyn, pradėjo augti žemyn. Tada nubėgau į kaimą. Darnume, užtrimita. Kur visi? Dingo? Dingo? Tai čia taip sakai. Tai troliai. Neapkenčiu trolių. Paleisk. Greičiau laikykit tėtę. Traukiam. O, šviesa. Vadinasi, troliai negali pakęsti šviesos. Bet jiems patinka smurfai. Bėkim. Viršun, ten saugu. Tėte, jie veržėsi pro grindis, ką darysim? Pala, jau žinau. Jei krištolinis rutulys gali nusiųsti tenai smurfus, tai galėtų nusiųsti ir saulės šviesą. Jums bjaurus troliai už tokius darbelius karčiai surūks. Viršuje liko 2 paskutiniai jūsų bičiuliai. Kragai, pagrindinis krištolas, kažkas negerai. Saulės šviesa. Atrodo, pavyko. Užremkite įėjimus.
Neišleiskit ir neleiskit nė vieno smurfo. Klausom, Kragai. O, šviesa. Priekyje, tėte. Stok. Trolis ar smurfas? Trolis. Gali eiti. Tėte. Pasiskolinsiu tavo kaltą. Kas čia? Šviesa dingo. Kaip ir visi mūsų vergai. Kol kas ne. Mes laisvi. Mes laisvi. Valio! Padėkit, jie vėl mus pačiupo, gelbėkit. Pavargę. Smurfai, įsispirkit. Įsispyrėm. Traukit troliai. Jie visi mūsų. Ne. Pagrindinis krištolas. Beverti šlamštas. Smurfai jau žino mūsų paslaptį. Haskit, turime trauktis gilin. Nebegalėsim išlysti į paviršių. Vėl kasti? Nė vergų nėra, kurie mums padėtų. Mažiau kalbų, daugiau darbų. Vis tiek tiesiog puikus veidrodis. Bet neberodo svajonių. Sugalvojau naują žaidimą. Stipruolį pasirengęs? Jau smurfyte. Ne, tu. Smūgiuoju. Mano eilė. Tėte, nori pažaisti? Ne, turiu daug darbo. Bet pažaisim po darbo. O dabar bėkit. Gerai, tėte. Smūgis. Vien darbas be žaidimų tik gyvenimą gadina. Ne kažin kiek. Dėja daugiau neturiu. Visa, ką turėjau, pamažėlė dingo. Mūsų vakarienė. Paskui jį. Bjaurus vagišiau, grįžk. Ten mūsų duona.